Sveiki bičiuliai, sveiki visi YouTube draugai, visi keliautojai. Taigi sveikinusi su jumis ne iš kur kitur, o iš paties Paryžiaus centro. Ir iš kurgi geriau daugiau sveikintis negu turbūt prie Eifelio bokšto būtų geriau, bet esu dabar kol kas prie Bastilės bokšto. Ką, atvykome čia keliom dienom apsidaryti apie Paryžių, aplink Paryžių niekada čia nesame buvę. Plano tokio kaip ir nėra. Taigi tiesiog šitaip ekspromtu. Keletą dienų, keletą naktų pasidarysim, keliaukime kartu. Ačiū, kad esat, nepamirškite paprenumeruoti. Judam. Na ir įspūdingai atrodantis bokštas, už manęs tai Bastilijos bokštas. Taipogi, kaip žinome, Prancūzijoje, Paryžiuje 24 metų vasarą buvo olimpinės žaidynės, taigi Paryžius vis dar gyvena olimpinėmis nuotaikomis, pilna parduotuvė, pilna suvenyrų, vis dar įsigyti su šių metų olimpiados atributika. Na ir štai pačiame centre pirmieji kalėdiniai atributai, tai kalėdinis turgelis, dėl kurio Tamiai yra labai džiugu. Ne? Come on, Kat. You happy? Yes. So now he... Na ir atvykusi į kalėdinį turgelį, kaip jų neparagausi, karšto vyno. Antroji diena meilės mieste Paryžiuje ir priekyje mūsų yra Eurostar garsioji traukinių stotis Gare du Nord, liktai šitaip tarėsi. Šiandien turime keletą dalykų užsiplanavę, žodžiu, nueisime prie Louvro, nueisime prie Eifelio bokšto, nes vakar nebuvome, vakar buvo tik pirmoji diena, kada čia atvykome ir plauksime laivu Sienos upe, užsisakėme tenais 3 patiekalų vakarienę, ką, judame pasidaryti po meilės miestą, antroji diena, judame kartu. Po biškį keliaudami link centro yra prekybos centras, kuris vadinasi berods Galerie Lafayette ir galima, kuris yra tiesiog pilnas įvairiausios visi stovi eiliai, kad užliptų ten ant to stiklinės pakilos, pasifotografuoti. Mes galime ir iš tolo. Anėta Monka. Taipogi ant šio prekybos centro yra stogas, ant kurio už dyką galima užlipti. Ir atsiveria štai tokie vaizdai. Turėtų atsiverti absoliučiai įspūdingi vaizdai. Atėjus vakare čianais, tai gal pasižiūrėsim, ar čia atidaryta. Manau, kad turėtų būti atidaryta, nes žmonių nemažai net ir dabar, o vakare aš įsivaizduoju, kad čia dvigubai daugiau, nes skaitėm, kad nuo 8 iki 11 vakaro Eifelio bokštas pradeda blizgėti. Tai pabandysim gal čia ateiti vakaro, pasižiūrėti, kaip atrodo Eifelio bokštas. Nuo šitos stogo viršūnės. Na ką, štai priėjome įėjimą į Louvro muziejų. Ir štai ten šito tunelio į patį vidų neįsim, nes nesam labai dideli meno ekspertai. Visi sako, būtina aplankyti Louvro muziejų dėl Mona Lizos, bet mes gal kieme pažiūrėsim iš toliau, kaip ten galima, ką ten pafotkinti, ką čia galim pamatyti. Patys pigiausi bilietėliai, kiek teko rasti, prasideda maždaug nuo 30 svarų žmogui.
Tai mes kaip ir nepasivarginam. Outside, you wouldn't expect this. Na, šita Luvro aikštė pati čia to muziejaus. Nu, tiesiog, aš nežinau, atrodo įspūdingai tie visi pastatai čia aplinkui. Aplinkui visa aikštė ir visi pastatai tiesiog. Čia per vieną pusę į šitą aikštę, kaip užėjai, tiesiog atima žadą paties muziejaus dydis. Ir užeini ir matai va tokią aikštę. Pats muziejus tiek yra didelis, čia turbūt nei 2 dienų neužtektų apeit visus eksponatus, nes kiek akis užmato, visur atrodo žmonės vaikšto, kiekvienam visur. Na ir visiškai šalia Luvro muziejaus panašu yra pagrindinis kalėdinis turgelis, kurį mes ir aplankysim. Like Christmas, everywhere you go. Look at the 5 and 10. Na ir tik išėjus iš kalėdinio kaimelio, kalėdinio turgelio, mus pasitinka tiesiog nuostabus vaizdai. Ir panašu, kad čia dar vienas kažkoks kalėdinis turgelis su fontanais ir Eifelio bokštas ten horizonte. Ką, judame į mūsų vakarinę vakarienės sienos upe. Na ir einant nuo Luvro, vis artėjant prie Eifelio bokšto, gatvės, pastatai, viskas gražėja, statulų daugėja. Ką, Paryžiaus centras nenuvylė iš tikrųjų. Atrodo viskas labai įspūdingai. Daug meno, daug skulptūrų, daug. Na, kalėdinis turgelis yra įsikūręs visiškai šalia Eifelio bokšto ir atrodo, kaip ir visa kita, įspūdingai. Na ir štai baigėme savo laivo trumpą poros valandų kelionę ir išlipę iš laivo Eifelis visas blizga. Trečioji diena Paryžiuje, meilės mieste. Ir trečią dieną pradedam nuo kopimo į Montmartre. Berods taip vadinasi. Įmesiu, kaip vadinasi, į apačią čia. Čia va kažkur, kaip vadinasi tiksliai. Bet mačiau, kad netoli čia nuo mūsų viešbutėlio ateiti ir puikus vaizdai atsiveria dienos metu viso Paryžiaus. Taigi, viena iš lankytinių vietų nusprendėme aplankyti ir mes šią vietą. Prasibrovus pro įkyrių pardavėjų minė ten apačioj, kurie siūlo tau spalvotą siūlą ant rankos užsidėti už keletą eurų. Mes jau pusiaukeliai šito nuostabaus statinio ir pasižiūrėsime, kaip atrodo Paryžius nuo šitos gražios viršūnės.
Vaizdas tikrai neblogas, tikrai turbūt verta užlipti 15 minučių. Bet visą šitą patirtį gadina šitie visi pardavėjai, kurių vos netiek pat, tiek ir pačių turistų. Žodžiu, vieta visiškas chaosas. Tai nutarėme per daug čia negestikuliuoti, ne per daugiausiai čia stovėti ir pajudėti link centro ir vėl. Na ir po biškį vaikščiodami po Paryžiaus centrą užklydome į centrinę, čia turbūt tokia aikštė, kur visi garsiausi pasaulio brandai pardavinėja savo atributiką. Po biškį eidami aplinkui Paryžių ir štai užklydome ir už manęs yra ne kas kitas, o Eifelio bokštas. Šalia stovint, atrodo, įspūdingas statinys. Na ką, po biškį vaikštami dar vis nuo Eifelio bokšto atklydami iki garsiosios Triumfo arkos. Ir štai garsioji Triumfo arka, žmonių yra tikrai begalė daug. Buvom užsisakę bilietus į patį viršų ten užlipti, už 13 eurų berods galima į viršų užlipti. Ir pasižiūrėti, kaip atrodo Eifelio bokštas nuo viršaus, nes 6 valandą Eifelio bokštas pradės spindėti kaip didelė eglė, tai galvojam, gal mes ir nebelipsim ten į viršų, nes šiandien daug praėjom jau. Tai ką? Tai. Garsusis Betvarkės žiedas. Vis dėlto nusprendėm užlipti viršų. Prastovėjo 40 minučių eilėj. Čia šiaip nemenkas yra iššūkis užlipti viduje laiptais, bet mes jau tuoj būsim ant stogo. Taigi, po kelių akimirkų užlipom ant stogo. Ir štai nuo Triumfo arkos atsiveria štai toks vaizdas. Na štai, nusileidom į apačią ir po biškį judėsime link viešbučio. Vieta įspūdinga, galima tik rekomenduoti. Būtinai įsigyti bilietus prieš einant į viršų, nes ten apačioje įsigijant bilietus eilės didžiausios ir net ir laukiant įlipti reikėjo ilgai, tai būtinai bilietus iš anksto. Na ką, bičiuliai, štai ir viskas. Ačiū, kad keliavot su manim. Tokia buvo mūsų trumpa pažintis su kalėdiniu Paryžium. Ačiū, kad keliavot. Susitiksime kitoje vietoje, kitu laiku, bet tame pačiame kanale. Iki draugai.